Na ką, sėdžiu, vartau dabar savo sąsiuvinį, žiūriu savo visus žodžių dalykus, ką aš esu susirašius, nes artėja mums egzaminai, o aš dar visiškai rimtai nepasimokinus esu ir visiškai nėra noro, žinokit. Nežinau, sakėm su draugė, mokinsimės, suklasiokėm kitą savaitę, nes pirmadienį turim laisvą laiko, paskutinės pamokos mums nėra. Tai gal kažkaip tai kitą savaitę dar pasimokinsiu, o kai parašysiu tą egzaminą, net neįsivaizduoju, nes, nu, žinokit, visiškai motyvacijos nebėra, absoliučiai. Važiuosiu su Bela pasivažinėt, aš tikrųjų nežinau, aš dabar iš vis galvoju, ar man važiuoti su jie į mišką, ten, kur aš planavau, ar geriau važiuoti tiesiog iki laukų su dviračiu greitai. Nežinokit, visiškai pamiršau pakrauti tą batareiką savo dviračiom. Dabar laukiu, kol pasikraus. Nežinau, ką daryti, ar nepakrauti iki galo ir važiuoti tada tiesiog. Tai išvažiavom. Bėlio. Pažiūrim, kaip Bėla jaučiasi ir viskas gerai. Iš tikrųjų, tai filmuoti ir važiuoti dviračiu nėra gerai. Tai aš dabar norėjau tik tai parodyti, kaip vyksta visas tas procesas ir mes važiuojam dabar toliau. Nes kadangi čia nėra gatvės, čia tiesiog toks pravažiavimas, tai galvojau, pafilmuosiu greitai, nieko nesitiks. O dabar dedu telefoną į tašę ir važiuojam su Bela toliau. Tai žodžiu, prisiparkavom. O čia va, prie šitų namų tenais. Ir dabar einam į laukus. Pažiūrėkit, jau šviečia iš tolo kukurūzų laukai. Bela nekantrauja, mane tempė. Tai eisim tiesiai į tas kukurūzų laukus. Buvo labai karšta. Užsirišau bliuzoną, nusiemiau. Jūs net neįsivaizduojat, kaip yra karšta. O, dieve, kaip aš neapskaičiavau. Aš kažkaip nežinau, kas su manim yra negerai. Bet aš niekada neapskaičiuoju, kai jau baiginėjasi vasarą, kai ateina ruduo. Niekada neapskaičiuoju, koks oras bus. Man visą laiką atrodo, kad jau šalta. Kad viskas, reikia užsidėti bliuzoną, reikia užsidėti džinsus, negalima išsirengus vaikščioti, nes nušalta. Bet visą laiką apsigaunu ir pažiūrėkit, kas čia darosi. Čia anksčiau nebūdavo tų kukurūzų laukų, o dabar čia iš visų pusių. Nu man, nežinau, turbūt jau nusibosta pastoju apie tą patį per tą patį girdėti. Iš tikrųjų, labai norėčiau nuvažiuoti į kukurūzų laukų labirintus, kaip ir praeitais metais mes darėm. Iš tikrųjų, kalbėjau jau su draugu ir jisai nėra labai entuziastiškai nusiteikęs ir jam nelabai patinka, iš tikrųjų, iš viso tie kukurūzų laukai. Bet gal kaip nors dar prikalbinsiu ir, nežinau, jeigu esi turės laiko, nu, jinai dabar nelabai turi to laiko, bet galbūt atsiras laiko, tai gal dar spėtume nuvažiuoti iki kukurūzų laukų labirinto kartu. Tenais, kad vaikai tiesiog pasivaikščiot galėtų, nes praeitais metais buvom, žinokit, buvom 11 valandą nakties. Ten, ne, buvom iki 11 valandos, man atrodo, nes mes ant 9 atvažiavom. Nes vakare vėlokai prasidėjo viskas tenais. Nes su fakilais galima buvo vaikščioti, su tikrais fakilais, tai žiauriai buvo fainai. Dabar vaikštų, paskambinsiu gal mamai, tetai, pakalbėsiu, paplepėsiu, su Bela pasivaikščiosiu ir paskui grįšiu namo ir galvosiu, ką daryti valgyti vakarienį mums su Matu, nes mano draugas dirba dabar po pietų. Žodžiu, fainai čia, tikrai fainai. Dabar jau grįžom su Bela iš laukų. Persirengiau po tokius drabužius ir darau dabar tokį patiekalą, žodžiu, verdu makaronus, reikia tik tai žiūrėti, kad jie nepervirtų. Ir darau čia tokį instagraminį, aš nežinau, čia dar kokiose socialiniuose tinkluose yra populiarus tas patiekalas, bet, nu žodžiu, reikia pomidorų, sūrio,
šiek tiek aliejaus užpyliau, druskos ir dėsiu dabar visą šitą dalyką į orkaitę. Ir paskui, kai čia baigs viskas, nežinau, troškintis, ar kaip čia pavadinti, tai tiesiog dėsiu į vidų makaronus, viskai išmaišysiu ir bus toks makaronus tokiu padažu sūrio. Dabar dedu į orkaitę. Žiūrėsim, kaip gausis. Pažiūrėkit, kokią jaukią oazę susikūriau, iš tikrųjų, iš kelių tik tai dalykų. Tai tie mano moliūgėliai, ta žvakė, arbatas pasidariau iš šį puodelį, kur jums jau rodžiau ir filmavau. Nuskambėjo, kad man reikia eiti tikrinti savo maistą vakarienę. Ir oras yra toks, žodžiu, apsiniaukė. Bela miega, jinai žiūri pavargus. Ir aš, žinokit, porą kartų buvau užsnūdus, sėdėdama ant sofos. Ir dabar pažiūrim, kas čia gavosi. Man atrodo, kad aš jau turiu išjungti. Atrodo, štai taip, jau burbuliuoja. Aš išjungsiu dabar. Ir dar palaikysiu šiek tiek. Makaronus jau nukošiau. Ir dabar šiek tiek palauksiu. Žodžiu, ir aš čia čilinu dabar ant sofkutės. Ir laukiu, kol pasigamins mano padažas orkaitėj. Ir žinokit, aš jaučiuosi tokia pavargusi, nes aš prieš tai buvau užmigus 3 kartus. Užsnūdus taip. Ir tada vis prabudinėjau ir aš nesuprantu, kodėl. Ar čia tas oras toks, nes jau dabar neaukiasi, toje pradės lyti. Ar kas čia yra, nes iš tikrųjų tai aš šiandien galėjau normaliai įsimegot. Atsikėliau pati be žadintuvo, tai nelabai suprantu, kas čia su manim darosi. Nežinau, nu, žodžiu, užtenka čia čilinti, dabar einu žiūrėti, kaip pasigamino mano padažas, parodysiu beje ir jums, sumaišysiu su makaronais, tada skambinsiu Matui, kviesiu jį, kad grįžtų namo iš lauko, pavalgysim, jisai įsimaudyt, kita savaitė, nauja savaitė, mokykla, man mokykla, Matui mokykla, žodžiu, tokie reikaliukai. Kunkuliuoja, burbuliuoja. Tai dabar reikia tiesiog viską išmaišyti. Tiksliau, viską sumaišyti su tais pomidorais. Ta visa sūrė. Bent jau aš kiek mačiau. Tai dabar, žodžiu, sumaišysiu su makaronais ir kviesiu Matą valgyti. Eisim vakarieniauti. Keliaujam į rankinio rungtynes. Ne, ne, iki čia. Turbūt žemiau ten, kur nuslupė. Žodžiu, keliaujam į... Kur matai keliaujam? Į rankinį... O, wow! Rytai? Negali būti. Ne, man atrodo, čia tik tiek dabar... Man, visu iš apsukas. Sveiki visi, šiandien yra sekmadienis ir aš padariau Matui pusryčius, iš tikrųjų nerodžiau, kaip darau. Tai čia
Aš galėsiu jums iš tikrųjų numesti linką ar kažkaip tai, nežinau, parodyti per Instagram'e, radau tokį gerą dalyką, čia yra iešmeliai su pilno grūdo sumuštinių duona ir dešrelėmis vištienos. Čia yra mato pusirčiai, aš mėsos nevalgau. Ir tada apkeptas sūris tiesiog užviniotas. Tai žiauriai skaniai atrodo. Čia jam kakava. Ir aš nežinau, iš tikrųjų dar kečiupą, man atrodo, čia jam padėsiu. Ir norėjau parodyti vakar, ką nusipirkau. Buvom su draugu vakar biški mieste. Pažiūrėkit, ką nusipirkau. Ta prasme, čia yra toks patogus dalykas. Čia yra treningai. Štai, su guma viršui. Kišenės, nu žodžiu, treningas. Ir bliuzonas oversize. Pažiūrėkit, kaip atrodo. Ta prasme, man tai čia yra pats patogiausias dalykas. Ir jūs net neįsivaizduojat, kaip yra fainai. Aš net į mokyklą galėčiau su juo laisvai eiti. Šiaip tai nemėgstu treningų iš vis vaikščioti po lauką. Bet žinokit, aš mėl noriu su juo eičiau mokyklą. Vat jau reikės gal su draugą kokią susitarti mokyklai, kad eit su treningais į mokyklą. Ambairio. Nu žodžiu, labai labai patogu. Ir beje, Bela, šiandien, nežinau, ar jums įdomu, bet šiandien prasidėjo jos dienos. Šunims būna du kartus per metus dienos, jų dienos. Ne patinams, o patelėms. Ir dar vienas dalykas, kas šiandien atsitiko ryte. Aš ir Matas ir Bela, mes visi kartu, mano lovui, mes tiesiog buvom visi kartu, tenais Matas žaidė su Bela ir jisai atsitrinkė su savo galva, čia va, į mano antakį ir pažiūrėkit dabar. Man atrodo, kad man biški štino, jo, gūzas atsirado, nors aš žiauriai ilgai su ledu buvau pridėjus, bet, žodžiu, atsirado gūzas. Tai nežinau, kaip atrodys šiandien vakarė, nežinau, kaip atrodys rytoj, bet baisiai. Gali būti, kad atrodys, dar reikės šiek tiek ledo, bet aš jau prieš tai jau ilgai labai labai ledą laikiau pridėjus. Tai vat, Bela su savo kelnytėm dabar miego, tenais nuvyti, mirguiti. Jinai labai nemėgsta tų kelnių. Bet dėja, reikia jai tų kelnių, nes neužkrujavus buvo grindis ir kažkaip, kad nesinori, kad neiškraujuotų tada sofos ar ten kėdės ar dar kažko. Tai mes tiesiog uždedame į specialias tokias kelnes ir keičiam jas kiekvieną dieną, nes turim užsipirkę jų. Ir jinai labai labai būna pavargus, kai jinai turi savo dienas. Gerai, einu dabar kviesti Matą valgyti ir eisiu savo kažką pasidaryti pusirčiams. Oras yra prastas, lyja lietus, o vakar buvo, jūs net neįsivaizduojat, mes su draugu vakar 11 valandą nakties vaikščiom su Bela lauke. Labai labai ilgai vakar vaikščiom su jie, nuo 9 iki 11, man rodo. Tiesiog lauke vaikščiom ir buvo žiauriai, man buvo per karštas su šitų treningų. Mano draugas buvo su Mike ir su džinsais ir buvo tikrai žiauriai šilta. Naktį, vidury, rugsėjo. Tai žiauriai geras oras. Aš galėjau su marškinėliais vaikščioti ir vakar iš viso visą dieną buvo žiauriai karštas, aš buvau per daug apsirengus. Mes vakar buvom, beje, maisto festivalyje, labai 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 patiko, daug prisivalgėm, aš ten labai daug nieko nefilmavau, šiek tiek pafilmavau, buvom beje prieš tai dar vakar. Čia viskas buvo kitą miestą. Prieš tai buvom vakar to rankinio, rankinis vadinasi? Nu taip, rankinio rungtynėse pas Matą, jas turėjo rungtynės pirmas savo. Tai tenais pabom, paskui atvežėm Matą namo, nuvarėm iki maisto festivalio, Matas nenorėjo tenais važiuoti su mumis, tai nuvažiuom vieni, pabuom, grįžom namo, tada, dar greitai važiavom iki miesto, nuvarėm iki parduotuvės, aš ieškau ten keletos dalykų, neradau nieko, bet nusipirkau šitą treningą, žodžiu, ko ieškau, neradau, nusipirkau treningą. Bet nusipirkau visus tus dalykus per internetą, tai kad keliaus parodysiu. Ir paskui grįžom namo, vėl pasiėmėm Belą ir vėl lėkėm į lauką su ją pasivaikščiot. Nu, vienu žodžiu, visą dieną vakar nebuvom namuose, nes oras buvo puikus. Šiandien lyja lietus. Baigėsi, žodžiu, geriorai. Viskas, aš jau su jumis prieš tai jau norėjau atsisveikinti. Dabar tikrai sakau iki, susitiksime kitame kadre. Kažkada tai šiandien nežinau, o dabar einu matau sakyti, kad pusirčiai pagaminti ir galit valgyti. Kurį laiką nieko nefilmavau ir
iš tikrųjų šiandien yra Mato gimtadienis ir aš norėjau jums greitai parodyti, kaip mano draugas vienas be manęs papuošė šiek tiek svetainę. Štai pažiūrėkit, pakabino girlandą, tenais yra šiek tiek irgi girlandų. Štai čia girlandas ten ir šitie balionai, beje, jie tamsoje šviečia. Aš to išjungsiu visur šviesos ir parodysiu jums. O, nelabai gerai matosi, bet atrodo tikrai gan fainai. Ir mes draugu, iš tikrųjų vakar nupirko Matui tokį tortą iš tos pačios parduotuvės, kurioje pirkome ir mano tortą, mano gimtadieniui. Ir jisai jau yra atpjautas, nes kadangi aš turėjau šiandien eiti mokyklą, ir manas irgi buvo mokykloje, tai kai Matas grįžo daug anksčiau negu aš, mano draugas buvo namuose ir jie kartu jau užputė žvakutes. Ir štai kaip atrodo tortas. Pažiūrėkite, jisai prapjautas, jau kaip ir sakiau. Štai kaip jis atrodo. Iš tikrųjų tai žiauriai gražiai galiu pasakyti. Pažiūrėkite, atsispindi švieselės. Atsispindi tos girlandos. Va. Ir viduj yra avietės, yra aviečių tortas. Ir toks kremas. Nu, žodžiu, žiauriai fainas tortas. Ir žiūrėsim, Matai šiaip labai patiko, bet... Dar tiksliai nežinau, ar tą patį tortą pirksim ir jo, kai švesime jo gimtadienį pramogų centre. Tai bus sekmadienį, mes švesime gimtadienį pramogų centre. Šiandien mano draugas tiesiog atšventė su jo gimtadienį be manęs. Kaip atšventė? Įteigė dovaną, tai jo dovana buvo telefonas iPhone X. Ir suvalgė po mažą gabaliuką torto, užputė žvakutes, viską nufilmavo, kai aš grįžau. Tai tiesiog pasveikinau Matą, pamatavau jo ūgį, mes visą laiką matuojam jo ūgį ir nupešėm ant staktos, nubrėžėm liniją. Ir dabar, jau atėjus vakarui, mes su Matu nusprendėm, aš šiam padarysiu kakavos, pasidarysiu savo arbatos ir suvalgysim po kabalėlį torto. Ir rytoj atvažiuoja pas mane dvi draugės iš pačio ryto, mes mokinsimės, nes pirmadienį turim... egzaminą. Tai rytoj na pačią rytą mokinsimės, nes aš sekmadienį visai neturės laiko kada pasimokinti, nes mes švęsim Mato gimtadienį. Tai žodžiu. Gerai. Viskas. Baigiu plepėti ir darau kakavą arbatą ir einam suvalgyti su Matu po pyrago gabalėlį. Šiandien yra šeštadienis, Mato gimtadienį švęsim rytoj ir vis dėlto Matas nusprendė, kad jisai nori tiesiog keksiukų. Savo gimtadienį tai aš iškepsiu jam 12 vanilinių keksiukų su šokolado gabaliukais. Nusprendėme torto nepirkti ir aš čia radau štai tokių pabarstukų. Štai va tokių va nusipirkus ir sugalvojau, kad tiesiog galėčiau įberti tešlą. Ir kepant jie turėtų išleisti tiesiog tą spalvą ir nudažyti šiek tiek keksikus. Tai bandysiu. Tai dėsiu, aišku, tų juodų gal aš nedėsiu į vidų. Bet dėsiu raudonus, man atrodo, dėsiu šitus raudonus, nu žodžiu visų patruputį ir šokolado gabaliukų dar. Tai žiūrėsim, kaip man gausis, aš tikiuosi, kad viso kažkas pavyks, kad nesugadinsiu tų keksiukų. Tai toks bus kaip ir eksperimentas. O keksiukų tešla tai labai bus paprasta, tiesiog miltai, sviestas, pieno, truputį, du kiaušiniai ir cukraus. Ir viskas, tai einu gaminti. Taigi šiandien yra sekmadienis ir šiandien mes važiuosime į pramogų centrą tokį ir švęsime Mato gimtadienį, jau vakar sakiau ir aš norėjau parodyti keksiukus. Šiaip tai čia yra nauji keksiukai, šiandien iškepti, nes čia yra keksiukai nuo vakar dienos, kadangi iškepau tik tai 10 keksiukų, užteko tešlos tik tai 10 keksiukų, tai ir Matas vakar vieną paragavo. Ir pagalvojome, kad gali būti per mažai, tai aš dar šiandien iškepiau. Čia yra švieži keksiukai, šiandien iškepti. Atrodo tikrai žiauriai gražiai ir dar tų pabarsukų įdėjau į tešlą, tai turėtų būti jie viduje šiek tiek spalvoti. Čia taip pat, tai dabar tiesiog sudėsiu taip ir paskui sudėsiu gražiai į tokią tortui skirtą indą. Ir aš dabar gaminuosiu iš tikrųjų pusryčius, čia yra
lėtinis blynas su sūriu ir su pomidoru. Čia dar vienas kepa. Matui jau pagaminau, paruošiau. Eisim pavalgysim. Matas turi įsimaudyti, aš irgi turi įsimaudyti. Viską turėsim labai greit padaryti, nes atvažiuos, ateis pas į draugas. Ir mes važiuosim į tą pramogų centrą. Thank you.